Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Vaškevičius, Teletriteras ką vadovas, na, šiandien antradienio vasario 14 naujienas. Na, visus pasveikinsiu su Valentino diena iš tikrųjų. Taip, šiandieną iš esmės turėjom jau vieną naujieną, tai būtent iš Kinijos gamintojų kainų indeksas, matom pakylęs, vartotojų kainų indeksas, arba kitaip sakant, infliacija, jinai irgi aukštesnė. Iš esmės tai yra geros naujienos, sakyčiau, pramonės gamyba iš Japonijos irgi, sakyčiau, geros, na ir tai turėtų šiek tiek, na, geriau Kinijos duomenis turėjo pakelti iš tikrųjų Australijos ir Naujosios Zelandijos valiutų vertę truputį, na, neužilgo turėtų iš tikrųjų pasirodyti ir na, Vokietijos infliacijos ir BVP duomenis, na, o 10-15 mes matysim jau Šveicarijos svarbės naujienos, tai būtent infliacija, vėliau 11.30 virtinė svarbių naujienų iš Jungtinės karalystės, tai ir infliacija ir kartu mažmeniniai pardavimai ir gamintojų pirkimo kainų indeksas. Vėlgi tikrai svarbios naujienos ir čia netgi sakyčiau galima pabandyti šitas naujienas paprekiauti, kadangi daug naujienų. Nupirkti svarą, na, tiesiog statant tą taip vadinamą buy stop orderį maždaug 30 punktų nuo kainos. Aš asmeniškai dar pasižiūrėsiu į grafiką, bet manau, galbūt dieną iš tikrųjų pabandysiu šitą dalyką paprekiau. 12 BVP ir pramonės gamyba iš eurozonos, čia netikėtumo aš didelių kažkokių tai nesitikėčiau. Na, o 15.30 vėlgi gamintojų kainų indeksas iš JAV. Na, ir Federalinės rezervų pirmininkės Jelin pusmetinė pinigų politikos ataskaita. Šita ataskaita yra svarbi, iš karto pasakau, ir čia tikrai būkite atsargesni tie, kas turėsite poziciją su doleriu. Taip, kas naujo euro-dolerio fronte, čia galiu pasakyti vienareikšmiškai, kritimas toliau kaip ir vyksta. Na, pramušė iš tikrųjų tą palaikymą, kuris buvo ties 1.01620, na, bent jau laikinai dabar matom tokią nedidelę korekciją, tačiau vis dar išlieka kritimo tendencija ir aš manau visą savaitę, kol Trumpas nepaskelbs dėl mokesčių mažinimo reformos kažkokių tai duomenų, neparašys Twitter'e, tol manau visi lūkesčiai bus dideli ir visi vis dar pirks dolerį. Su jiena vėlgi koreguojasi nedaug USD JPY, tačiau mano nuomonė čia vis dar išlieka pirkimo tendencijos. Tiesa, reiktų pažymėti, kad H1 yra susidaręs dvigubą viršūnę. Ta viršūnė, na, kaina kaip tik grįžta prie jos dabar tos, na, sakykime, kaklo linijos, kuri buvo pramušta. Šią naktį, tai iš esmės, čia yra apie 50 punktų, tai mes galim tikėtis, va, iki, na, arba iki 113 maždaug pakritimo, kas būtų realu, arba gal net ir truputį mažiau, 112.80, na, aš asmeniškai daugiau kaip iki 113, tikrai neprikiausiu, nesgi turbūt dėčiau kažkur 113.10, tik profitą, na, o stopuotas galėtų būti netgi ir už šios dienos mažumų. Kągi, su svaru viskas kaip ir šiek tiek aiškiau, bus naujienų šiandieną, na, svaras, galima sakyti, brango vakar, brango gana stipriai, buvo, vat, Amerikos sesijos metu maždaug prasidėjęs toksai kaip dolerio stiprėjimas, na, suprantama, indeksai tiesiog atnaujino viršūnės, tai kalba eina visų pirma apie Dow Jones indeksą, kaip parodysiu, kaip kyla gražiai kaina kiekvieną dieną, tai vakar irgi užbrango. Ir čia jau matome, kad, na, jau turim 3 dienas geras tokias išeilės, tokį didelį brangimą. Taip, iš tikrųjų pabrangęs indeksas labai stipriai Dow Jones'o būtent ir aš bent jau asmeniškai norėčiau kažkokios tai korekcijos. Korekcija, na, istoriškai, jeigu apie indeksus kalbam, įdomi situacija tokia, kad vasario mėno paprastai būdavo akcijom visada prasčiausias, kadangi daug kas yra perskirtas savo portfelius būtent sausio vasario mėnesiais, na ir jeigu dar kalbėsime apie būtent Amerikos indeksus po rinkimų, tai yra po prezidento rinkimų, tai paprastai tie vasario mėnesiai būdavo, na, ypatingai netgi prasti. Šiemet mes turim kontroversišką situaciją visiškai priešingą,
Jie yra, santykinai, netgi labai geri, indeksai paaugo stipriai per vasarį. Ir tai vėlgi sako daug dalykų, sako, kad na, galbūt bus pakeista šiek tiek statistika, pakoreguota. Iš kitos pusės tai rodo, kad stipriai yra perpirktos jau akcijos ir na, korekcija joms bent jau, jeigu nebus vasarį, tai turbūt bus kova. Šveicarijos frankas, na, panaši situacija kaip su euru, pirmas tikslas pasiektas, manau vis tik tai mes daisim iki to 101.01, net tiek jau daug ir punktų liko, apie 50, na, galima skaičiuoti nuo dabartinės kainos, turbūt 60 punktų būtų. Iš esmės vis dar vyrauja čia kilimo tendencija, kol korekcijos nebus akcijų rinkoje, to čia mes negalim tikėtis irgi lygiai taip pat korekcijų. Kanados doleris brango, na, išėjo vakar tą ataskaitą, apie kurią minėjau, OPEC'as sumažino, realiai sumažinta gavybą buvo truputį mažiau, negu aš tikėjusi, kad bent jau bus milijoną barelių, sumažinta 890 000 barelių, planuojama per metus, kad vidutinė bus sumažinima 1,2 milijono barelių per dieną, na, tai ir skaičiai mažesni, jau vienareikšmiškai. Tačiau jie nėra nuvilintis, bet kuriuo atveju tas susitrimas įveikia ir realiai jaučiama kažkokia nauda. Vakar dėl to truputį buvo pakritus naftos kaina, tačiau bendrai mes matome tokį kaip ir Kanados dolerio vis tik tai stiprėjimą. Rodiklį pastaruoju metu iš Kanados buvo neblogi, na ir tai lemia vėlgi USD Kanados valiutos poros kritimą. Aš manau bent jau tą 1.300 greičiausiai mes pasieksime, kada, na, šį savaitę, kodėlgi ne. Taip, euras kadas, analogiška situacija, tai krenta euras Kanados dolerio atžvilgiu. Ir čia, sakyčiau, jau pirmas toks tikslas, na, taip, mes esame ant palaikymo linijos, 1.3850, tačiau aš manau, kad ta palaikymo linija bus nesunkiai sulaužyta ir mes nukrysim netgi dar papildomai apie kokius 300 punktų, štai iki čia, iki, na, galima sakyti, birželio 2.15.28 dienos žemumų. Vėlgi, žemumo susiję čia buvo su Graikijos skola. Tai šiuo atveju tikrai, manau, yra tikėtina, kad mes galim dar tiek pakrysti. Naujoji Zelandija, na, krenta iš esmės Naujoji Zelandija, net nepaisant Kinijos gerų naujienų, infliacija išaugo iki 2,5%, tai yra tikrai gerai, gamyba irgi pakilo. Matom, truputį buvo toks atšokimas apie 20 punktų, na, toliau matom, kad krenta. Australijos doleris, stebėkite, visiškai priešingai, pakilo iš tikrųjų Australijos doleris, na, ir dabar matom krenta, na, piešiamas iš tikrųjų viršūnės yra perdengimas, jeigu žvakė užsidarė žemiau, prieš tai buvo šios žvakės žemumų, aš sakyčiau, aš net irgi pats pabandysiu asmeniškai parduoti Australijos dolerį. Logikos yra daug, netgi pažiūrėjus savaitinį grafiką, mes matom piešiamas yra toksai, na, galima sakyti, apverstas plaktukas. Jisai signalizuoja vėlgi kritimą, stopuko didelio šiuo atveju nereiks, mums užteks kokių 40, na, 35 punktų, tikrai daugiau nereikia, o paimti galim tikrai nemažai ir mažiausiai pirmas tikslas bent jau būtų, na, kokie 79 punktai, antras tikslas, tai yra 0,7590, antras tikslas galėtų būti 0,7530, na, o jeigu ir nukristų dar labiau, kas irgi yra nemažai tikėtina, tai 0,7450 yra tas, na, 200 punktų tikslas, kuris, na, su santykiu tokiu santykinai nedideliu, rizikuojant 40-35, tikrai sutikite, yra geras sandoris ir, na, manau, kad šį, vėlgi, palauksiu, gal truputį pasikoreguos kainą, na, ir manau, tikrai bus galima atlikti. Geras tikrai santykis, na, M30 jau yra išpaišytas pardavimas ir galima netgi, na, ir dabar tą atlikti. Vėlgi, auksas koreguojasi, auksas iš tikrųjų, na, brangstant stipriai akcijom vis mažiau atsiranda aukso pirkėjų, tačiau aš manau, tai yra laikina korekcija, kuri, na, bent jau savo pirmą tikslą vakar buvo pasiekusi, 1.219 netgi, na, buvo vakar iš tikrųjų tokia kaina. Ar galėtų dar pakrysti, sakau taip, aš asmeniškai tikiu, kad iki 1.208 tikrai mes pakrysim, o po to jau žiūrėsim, ką darysim akcijos.
Taip, jeigu atkreipsi dėmesį, Australijos dolerio kilimo net nesustabdė aukso kritimas, tai vėlgi rodo, kad stipriai ta valiuta. Euras jena, na, po tos pirmo tikslo pasiekimo vėlgi sekė korekcija. Na, čia, sakykime, daugiau toks fletinis variantas yra ir aš bent asmeniškai nežadu čia prekiauti, bet jau didesniuose prekybos grafikuose, nebent lysti kažkokį smulkų prekybos grafiką, 5-10-15 minučių, ten gal mes kažką domesnį rastume. Euras GBP savam stiliui, pardavimas, galima netgi pabandyti parduoti ir dabar iš tikrųjų, iš rankos, tikintis gerų naujienų iš svaro pusės, tai yra iš Anglijos. Na, aš asmeniškai aišku tokių dalykų paprastai stengiuosi nepraktikuoti ir na, jum nerekomenduoju praktikuoti, bet čia fundamentika stipriai yra svaro pusėje, techniniai rodikliai irgi svaro pusėje, na, šiuo atveju bent jau, manau, tas pasiekimas nuo 8400, jisai yra realus. Ar, na, greičiausiai galima dar pasikoreguoti kokį 30 punktų į viršų kainą, na, o po to manau, kad vis tik tai pradės kristi ir svaras vis tik tai bus stipresnis. CHF JPY čia panašiai kaip su euru, fletinė situacija iš tikrųjų, fletuojam. Yra čia susidarius iš tikrųjų tą dvigubą viršūnę, tokia didesnė, bet kol nepramušė žemyn, to aš asmeniškai truputį, kaip sakoma, pardavinėti nesiruošiu, bet atkreipkite dėmesį, jeigu akcijos pradės stipriai koreguotis ir kristi, tikrai jena bus šiuo atveju stipriausia ir tikrai daugiausiai šiuo metu paskolų yra jenomis, ne šveicarijos frankais. Tai vėlgi daug kas rodo, kad na, visi grįš į tą jeną, tai yra parduos akcijas ir vėl atsikeis pinigus į tas paskolintą piniginę vertę, tai būtent į jeną. Tai jau jena šiuo atveju tikrai yra tai, ko galbūt, na, kas labiausiai brangtų, jeigu akcijos pradėtų kristi. Na, o akcijos matom, bent jau artimiausiu metu nerodo kritimo požymių, pakilo kelis procentus jau per paskutinės 3 dienas. Per paskutinius 3 mėnesius pakilo daugiau kaip 15% ir iš esmės tas brangimas jisai tęsis amžinai negali. Daugelis analitikų sako, kad susidarė įvairios divergencijos ant Dow Jones ir S&P 500 indeksų. Taip, jie susidarė, tačiau krist kaina kol kas dar nesiruošė ir jeigu toliau tęsis kilimas, tai tų divergencijų greičiausiai net ir neliks. Kągi tiek šiandienai būtų, visiems linkiu geros prekybos, pasveikinkit mylimų žmonės, vasario 14 ir sakau, iki.